pokalbis su dienos svečiu. Šiandien dienos svečio rubrikoje kalbiname humoristą Artūrą Orlauską. Tad balandžio 26 dieną 18 valandą Šiaulius pralinksmins puikus renginys. Būtent didysis humoro šou. Taigi, kaip gyvėl kilo mintis pradėti šį humoro šou turą po Lietuvą po išties nemažos pertraukos? Iš tiesų tai žiūrovų praktiškai, galima sakyti, pageidavimu. Mes koncertuojam kartu, su Klarku koncertuojam, humoro grupė Alergija, mes koncertuojam, važinėjom po Lietuvą ir pamatėm, kad humoro poreikis, tokių didelių renginių yra didžiulis. Žmonės labai išsilgia kokybiško, gero, korektiško humoro, be jokių ten, nešvankybė ir dar kitokių dalykų. Nori normaliai kokybiškai pasilinksinti ir pageidavimas toks buvo ir mes turim pabandyti ir padaryti. Ir jau buvo du koncertai, buvo Mažeikiuose ir Panevėžy. Ir pasisekimas milžiniškas. Atsistojusi publika plojo, koncertas ilgas, galvojom, kad reikės trumpinti, bet po to žmonės sakė, neprailgo tos valandų su viršum, jūs darykit, nes buvo labai smagu matėm visko. Tai gal dar ir trūko? Programa labai plati, yra ir parodistų, ir liaudiško humoro, ir anekdotų, ir šokių, dainų, parodijų, miniatiūrų, dialogų. Žodžiu, labai platu, labai daug patus humoro žanrų spektras labai. Ir žmonėm matyti tas ir tas suvilioja. Taip. Ir sakykite, kasgi dalyvaus šiame humoro šou? Kas ir dalyvauja? Dalyvauja, Raimundas Dingelis, čia turbūt komentarų nereikia, Juozas Zavaliauskas, naują programą, visai tokia pakankamai moderniška, jaunatviška, Violeta Mičiulienė, žinoma iš humoro serialo Milijonieriai, šiaip aktoriai žinoma kažkada. Ambrozijos kolektyvinė dalyvavo. Humoro grupė Ambrozija dalyvauja. Toliau dalyvauja Maestro Jučys. Toliau dalyvauja aš kaip renginį ir anekdotus pasako, ir linksmas istorijas, ir su Klarku humoro grupė Alergija. Tai tų artistų labai daug ir visi vilnių priėdė. Gerai, tas žodė prasme. Nes sakau, labai plati programa, matom įvairiaus žanro ir kokybiškas iš tiesų aukšto lygio humoro. Taigi, didįjį humoro šou galime drąsiai teikti, jog susirinks visi didieji Lietuvos humoro grandai, ir taip? Praktiškai taip. Tai šiandien, kad turim geriausiai, išskyrus Raimundą Šilanką, kuris negalėjo atvykti, jis Airijoje turi renginį. Šiaip mes kvietėme į jį, bet jisai tiesiog už tą dieną buvo ir negali atvykti. Tai būtų praktiškai visas, kas yra geriausias. Supratau. Taigi, vėlgi atkūrėte Alergiją, kaip ir jau minėjote prieš tai. Ar Klarkas nori sutiko prisijungti prie jūsų? Čia, sakyčiau, Klarko idėja. Ai, Klarko idėja, taip. Aš skeptiškai žiūrėjau, bet lūžo taškas tai buvo pernai, kai Šiaulių arenoje buvo koncertas paminėti Edmundui Čivinskui, mūsų bičiulis, draugas, puikus dainininkas, grupės Vairo vokalistas, ne tik Vairo, bet ir su Joniais dirbės. Žodžiu, puikus žmogus, Edmundas Čivinskas buvo jo metinės minėjimo mirties. Ir tiesiog Vairas ir Klarkas įkalbėjo mane padaryti keletą kūrinių iš tos senos programos. Kartu su Vairu turėjom tokį projektą Europos Bamba. Ir Alergija, ta prasme, su Klarku, mes ten kartu su Vairu darydavom įvairius kūrinius, atlikinėdavom humoristinius. Ir mes padarėm keletą tų numerių per tą koncertą, nes sugalvojom, kad taip, pats Edmis tikrai nenorėtų, kad mes čia verktumėm prie jo minėjimo, nes jisai buvo linksmas žmogus ir galvojom, kad jį paminėsim linksmai. Publikos reakcija buvo fantastinė ir Klarkas ir sako, matai, kaip žmonės nori. Žmonės pasilgia tai gero, kokybiško muzikinės parodijos žanro, muzikinio to humoro, kuris iš tiesų Lietuvoje vėl yra po mūsų išėjimo kaip ir sustojęs. Ir sako, davai pabandom. Tai pernai vasarą mes pabandėm padaryti keletą koncertėlį ir pažiūrėjom, kad
žmonės taip pasilgia gero, sveiko, elegantiško, tokio kokybiško humoro, kad net nebaigi sakyt, kaip vakumas ištraukia iš tave tą humorą. Ir aš buvau nustebęs, kad kaip čia taip dabar, kaip čia taip yra. Ir tada mes jau paruošėm visą normalią programą ir kartu su Klarku koncertuojam. Ir, manau, matėt, komiko vakare buvo fantastinis sutikimas ir atsiliepimai, reiškia, buvo tokie. Aš Facebook'e yra mūsų alergijos, reiškia, humoro grupė alergija. Tai atsiliepimai buvo fantastiniai ir sako, štai atėjo vieni ir be jokios pašletinos, be jokio chamizmo padarė humorą kokybišką, gražų, kad klausyti ir net su vaikais galima klausyti. Sakykim, įvairių tų žanrų yra, bet aš sakyčiau, ir pats su Šilansku esu dalyvavęs juodojo humoro vakarėliuose, bet yra vieta ir laikas, ir aš manau, kad tokie vakarai galėtų būti klubuose, kur naktį nuo 1 valandos, 11 valandą vakare, siaurai auditorijai, nu, bet, kaip sakyti, pats tas žalės jaunimas dar neturėtų dalyvauti tokiose priemonėse. Nu, aš, kaip sakyti, seno kirpimo, manau, kad taip reikėtų. Supratau. Ir dar vienas klausimėlis, kalbant apie alergiją, kodėl pasivadinote būtent taip? Kodėl būtent alergija? Nu, alergija jau ansamblis įkurtas 83 metais. Tai mes pradėjom savo karjerą, pirmieji didieji koncertai prasidėjo būtent nuo Šiaulių. Tai buvo toksai kultūros namuose toks Saulės festivalis, visose salėse dalyvaudo visos grupės, tada pirmasis tas festivalis buvo, ten buvo, vienoje salėje buvo Rondo, kitoje salėje buvo Studija, trečioje salėje buvo Laiptai iš Telšių, kitoje salėje, didžioje salėje mes su Alergija koncertavom. Ta prasme, ten buvo mūsų užuomus, kad tai buvo 83 metai ir aš galiu pasakyti, kaip mes tada sakydavom. Aš tiesiog pacituosiu iš tos senosios programos, reiškia, atsakymą. Ir koncerto pradžioje sako, mūsų dažnai klausia, kodėlgi alergija? Aš pasakysiu. Žodis alergija yra kilęs iš graikų kalbos. O Graikija, kaip žinia, yra dobilų kraštas. Graikija tai Atėnai paskendė dobiluose. Tai kodėl mes ir pasirinkom tokį pavadinimą. Tai vat štai kodėl yra alergija. Alergija, nu tiesiog alergija. Tai galima traktuoti įvairiai, bet aš... Pavadinimas yra dviprasmiškas ir kiekvienas turi susigalvoti prasmę tokią, kiek jam tinka. Tada bus viskas gerai. Supratau. Na ką, dėkuoju Jums už atsakymus ir mūsų pokalbį pratęsime už keletos muzikinių kūrinių. Pokalbis su dienos svečiu. Taigi toliau tęsime laidą, pokalbį su dienos svečiu ir primenu, jog šį kartelį bendraujame su humoristu Artūru Orlausku. Taigi, Jūs pats prodisuojote didįjį humoro šou. Tad su kokiais sunkumais susidūrėte, kurdamas šį šou? Nu, to organizacinio sunkumo visą laiką yra, todėl kad suburti didelį aktyviai koncertuojančių komikų būrį į vieną vietą, suderinti jų visų koncertinius grafikus yra sudėtinga. Nes tiek Bingelis, tiek Ambrozija aktyviai koncertuoja. Violetai Mičiulieniai filmavimai milijonieriuose yra labai, kaip sakyt, glaustas grafikas. Mes patys Olerija daug koncertuojam. Šilanskas koncertuoja, reiškia, Airijai. Bingelis irgi to nevengia ir mes buvom kartu ir visiems koncertavom, turėjom visą kūvą koncerto. Ta prasme, šitie derinimai, va, būtent dėl to tos datos, taip truputėlį gaunasi, sakysim, Panevėžys, Mažeikiai buvo kovo 30-31 dienom, o Šiauliai tik tai štai už mėnesio. Liktai turėjo būti arčiau, bet vienas dalykas ir kultūros centrai, ta prasme, koncertų salės yra užimtos. Antras dalykas, norėjom leisti ir truputėlį atsipūsti ir nežinojom, sakykim, buvo toks nedidelis abejonė, kaip žiūrovai priims. Bet po pirmų dviejų koncertų tai buvo, nu, fantastika. Sakau, publikas plojo atsistojusi, gėlių begalės, gaila, kad ne man. Kažkodėl tai Klarkui, Violetai Mičiulieniai, Zavaliauskui, reiškia, o man kažkodėl tai vat užmiršta. Aš galvoju, kad šitą klausimą reikės pačiam nusipirkti gėlių ir duoti kokiam pažįstamam, kad man atnešti. Nu va, geriausiai bus jo, tada sprendimas, kažkas bus. Ir dar su vazonu nusipirksiu didesnę, kad turėtų išliekamąją vertę. Taip. Ir beje, kokį iš ankstinę dovaną gaus visi susirinkę žiūrovai? Skelbėte, jog jie gaus tokią iš ankstinę dovaną, kuri netgi bus iki pačių kalėdų.
Nu, aš galiu pasakyti, kad vienas dalykas, tai bus dar surprizas, aš ne visus dalykus išvardinau, bus dar vienas irgi, reiškia, jau matytas žmogus, bet jis retai pasirodantis tokiuose šou. Reiškia, dabar net nenoriu sakyti, reiškia, tai irgi, sakau, humoro žandro atstovas. O antras dalykas dovana, tai bus vitaminas C, ypač pavasarį dabar vitamino C trūkumas, o juokiantis tai užsikrauni visiems metams. Ir praktiškai, kadangi daug didysis humoro šau iš Šiaulius šiemet netvažiuos, tai iki kalėdų teks versti šito vitamino C, kuriuos pakaupsite dabar į koncertą. Aha, labai, labai neblogai ir, kaip sakant, ir sutaupysite netgi piniginę dar, manau. Ir aš galiu pasakyti, kad juokas ne tik tai suteikia vitamino C organizmui gamina, bet prailgina gyvenimą. Ir mokslininkai įrodė, kad humoro dozė labai skatina seksualinę potenciją. O, štai taip. Čia moksliškai yra įrodyta ir reiškia tiek vyrų, tiek moterų, kas keiščiausia. Ai, tiek vienų, tiek kitų. Tai naudinga yra visiems. Supratau. Aišku, tos sukauptos energijos gali pritrūkti iki kalėdų, jeigu aktyvėje išnaudosi pulsi, bet artimiausia mėnesį tai tikrai pakal. Visi bus laimingi ir patenkinti, manau. O, be abejo. Taigi, sakykite, kokie be artimiausi pasirodymai kitose Lietuvos miestuose? Tai dėl šiuo metu mes, reiškia, koncertuojam, reiškia, alergiją koncertuoja Raseinėse. Didysis humoro šau jau dabar bus tik tai rudenį. Eis Alytui, Marijampoliai, ten kituose kraštuose, Kaune. Ir vasarą planuojamas vėl daugiau dar tada Šilanskas, jau bus visi kiti. Tai vasarą, Palangos vasaros atradai, planuojamas humoro festivalis. Jis kažkada prieš kokią 15 metų buvo toks organizuojamas, po to nutrūko tą tradiciją dėl vasaros estrados būklės, nes ten buvo tokia kaip ir avarinė būklė, buvo uždrausta koncertuot. Dabar vasaros estrada jau aptvarkyta ir sutarta su Palangos administracija, kad vasarą visi humoristai susirinks ir padarys specialią programą Palangos vasaros estradai. Oho, na iš ties labai smagu bus pamatyti visus jas. Tai vėl aš šitos renginius prodisuoju, grįžau aš į šitą humoro, kaip sakyt, balą, į kurią buvau įlipęs anksčiau, ir komiko vakaras mano prodisuojamas ir kiti projektai. Nu, aš manau, kad dabar žmonės pradės gyventi linksmiau. Valinskui nepavyko padaryti, kad žmonės gyventų linksmiau. Aš manau, kad man pavyks. Kol kas sekasi puikiai. Supratau. Ir sakykite, ar kitais metais galime tikėtis dar vieno didžiojo humoro šou? Kitais metais mes planuotumėm padaryti dar kitokį renginį, nes pagrindinis ryškia noras, tai kad kiekvieną kartą žiūrovai pamatytų naują spektaklį. Jeigu jau kas nematė to, sakysim, didysis humoro šou praėjo, ten yra scenarijus specialiai rašomas, ir mes jau to daugiau nekartuojam. Vieną kartą važiuojam visus miestus ir kaip kitą. Kol kas deramasi su Vingiausiu Šilansku padaryti tokį renginį, kuris buvo prieš 20 metų kažkada mes darėm, gal daugiau jau net. Tai didysis anekdotų mūšis. Tai anekdotų scenoje pasakotų trys praktiškai šiuo metu geriausi anekdotų pasakotai. Visi trys Šilanskas, Vingelis ir Vistas ir aš. Supratau. Na ir paskutinis jūs klausimas, kogi palinkėtumėte klausytojams? O klausytojams palinkėčiau neprarasti geros nuotaikos ir apsilankyti renginį, kad po to netektų graužtis nagų iki alkūnio. Nes dažniausiai tai būna, sužino, kad kaimynas buvo koncerte ir paskui, o jezau, o kas ten buvo? Buvo labai fainai, o kas buvo? Neatsimenu. Iš tiesų, atsiliepimai tai tokie, žmonės išeina labai patenkinti, bet neatsimena, ką matė. Todėl, kad toks didžiulis informacijos srautas, aš sakau, virš 3 valandų koncertas ir nusivylusi nėra. Įtampa išlaikoma iki pat galo. Tai kągi, dar kartelį norėčiau priminti, jog šis koncertas šiauliečių, Šiaulių miesto svečių laukia būtent balandžio 26 dieną 18 valandą. Ir šios dienos pokalbėje kalbėjome su humoristu Artūru Orlausku. Tad dėkoju jums ir viso ko geriausio. Iki. Viso ko geriausio visiems. Saulės koncertų salė, aš dar norėčiau priminti. Taip, Saulės koncertų salė. Ja, viso geriausio.